Labą! Artėja šventės. O kokios šventės be burokėlių? Šiandien pasigaminsime marinuotų burokėlių skrebutį su jogurtu. Iš karto jungiame puodą, įpilame į jį šlakelį alyvuogių aliejaus ir kol alyvuogių aliejus šyla, susipjaustome virtus burokėlius. Burokėlius pjaustome kubeliais, bet jeigu norite kitą formą, irgi galima. Iš karto dedame į puodą. Kol burokėliai šyla, paimsim vieną mėlyną svogūną, smulkiai supjaustom ir mesim prie burokėlių. Jeigu svogūno mėlyno nemėgsta, gali dėti baltą arba šalotinį. Svogūnai, burokėliai ir alyvuogių aliejus susijungia, apsivėlė, apkepė. Dabar pilkime balzamiko acto. Gero, brandinto. Jame yra cukraus, todėl skonis bus intensyvesnis. Taip, ir šitoje stadijoje, kol viskas garuoja, dedam pipirų ir druskos. Štai taip, dabar labai aktualu, sumaišome, užkaitinam, dar vieną kartą užvirinam ir puodą nukelsim tam, kad mūsų karšti burokėliai išsimarinuotų susidariusią marinatę. Kol burokėliai marinuojasi ir truputį pravėsta, pasiruošim jogurtą. Natūralus jogurtas, graikiškas arba tokį, kokį mėgstat. Baltieji krienai, pipirai, žiupsnelis druskos ir be abejo aliejus. Šiek tiek alyvuogių aliejaus. Štai taip. Štai ir dabar jam leisim irgi 5 arba 10 minučių truputį pastovėti gauti skonio. Kol mūsų jogurtas ir burokėliai ilsėsis ir gaus skonį, mes pasiruošim serviravimui. Pjaustysim duoną. Mes pasirinkom gerą skanią duoną su pipirais, iš Crispy Baker kepyklos. Duona minkšta, kvapni. Kągi, dabar kiekvieną riekutę patepsime mūsų jogurtu. Štai duona su jogurtu jau kėkštėje. Dabar paimsime mūsų burokėlius, jie truputį pravėso, jie truputį tapo minkštesni, dar minkštesni negu buvo, nes jie buvo prieš tai virti, kaip žinia, ir jie tapo labai aromatingi. Dabar paimsime porą griežinėlių ridikėlio ir reikia žalumos. Žalumai naudosim taip vadinamus burokėlių lapus, nors iš tikrųjų tai yra margosios rūgštynės ir štai šitie maži lapukai puikiai papildys esamą kompoziciją. Ir pabaigai patį mažutį štrichą, paimsim šiek tiek juodų pipirų ir grinai išpildysime mūsų lėkštės kraštus. Štai taip. Skanaus.